Rokas Masiulis, Lietuvos Respublikos susisiekimo ministras, nuo 2014 iki 2016 dirbo Lietuvos Respublikos energetikos ministru. Buvęs akcinės bendrovės Klaipėdos nafta, uždarosios akcinės bendrovės Litgas generalinis direktorius, Lietuvos jūrų krovos kompanijų asociacijos viceprezidentas, uždarosios akcinės bendrovės Baltpool valdybos pirmininkas. Rokas Masiulis buvo atsakingas už vieną svarbiausių Lietuvai suskystintųjų gamtinių dujų terminalo projekto įgyvendinimą. Prezidentės dekretu už sėkmingą valstybės strateginių projektų įgyvendinimą jam buvo skirtas valstybinis apdovanojimas – Vytauto didžiojo ordino karininko kryžius. 2014-aisiais per kasmečius dienraščio verslo žinių teikiamus Lietuvos verslo lyderių apdovanojimus Rokui Masiuliui atiteko daugiausiai žiniasklaidos dėmesio sulaukusio generalinio direktoriaus nominacija. Gerbiamas ministre, labai dėkingas, kad jūs sutikot dalyvauti šiais metais konferencijai ir taip neakivaizdžiai Klaipėdai per mūsų pokalbį šiandien, o vėliau Vilniuje gyvai. Jūs esat vienas iš tų lyderių, į kuriuos žmonės žiūri ir labai pagarbiai seka visą jūsų raidą. Ir norisi šiandien tokia truputį jūsų lyderystės anatomiją peržvelgti ir kaip jūs pasiekė tokių rezultatų. Kalbant apie lyderystę, norisi iškart paklausti tokio, kadangi lyderystės sąvoka tokia plati, kas jums yra geras lyderis? Mano supratimu, geras lyderis tas, kuris sugeba nuteikti savo žmonės, kurie dirba jo komandoje, siekti aukštų rezultatų. Lyderis yra tas, kuris turi viziją, savo viziją, koks turėtų būti galutinis rezultatas, kelias, kuriuo einame, bet kuris netrukdo savo pavaldiniam realizuoti save ir tokiu būdu maksimizuoti rezultatą. Kuo daugiau žmonių realizuos save, to bus geresnis rezultatas. O jūsų paties kelionėje, kai jūs kada supratot, kad esate tas vizijos žmogus ir atsirado ta energija, vat, suburti žmonės tikslams bendriems ir kaip formavosi jūsų tą sampratą ir kokie tie pirmieji žingsniai buvo? Pirma, gal ką galėčiau akcentuoti čia ne tiek tą lyderystę, bet pamatas gyvenimo padedamas šeimoje. Ir vieni iš svarbiausių žodžių, kuriuos mano tėvas amžinatilsi pasakė, jis pats buvo politinis kalinys, ištremtas į sovietinius lagerius. Ir jis visada kartodavo, kad tas, kas yra Sovietų Sąjungoje, tai nėra Lietuva. Lietuvoje laisvai nevogdavo, Lietuvoje laisvai žmonės nemeluodavo. Ir tą kartelę jis kaip ir kėlė, kad jeigu tu nori vadintis lietuviu, tai turi laikytis tam tikrų taisyklių. Tai tas toks bazinis pamatas šeimoje buvo padėtas, kad reikia laikytis tam tikrų taisyklių ir kad taip yra pasiekiami rezultatai. O vėliau jau savo realioje karjeroje, nepasakyčiau, kad aš pastebėjau, kad aš kažkoks lyderis esu. Man net sunku dabar, save iš šono labai sunku vertinti. Jeigu žmonės to patikė, komandas patikė lyderystę, jie nusprendžia, ar tu esi lyderis, ar tu esi tinkamas, ar ne. Pačiam labai sunku tą spręsti. Karjeroje buvau pastebėjęs, jau dirbdamas konsultantu, kad man pavykdavo su komandomis. Iš savo perspektyvos aš galiu pasakyti, kad man taip atrodo, kad yra kažkoks dėsningumas, kad man pavyksta, kad su manim dirba geri žmonės. Ir aš per visą karjerą iki šios akimirkos visada jaučiu padėką tiem žmonėm, kurie supa mane, nes mano nuomonė man pasisekė, kad sutikau gerus žmonės ir jie padarė tą darbą, o kadangi aš buvau jų lyderis, tai darbo rezultatų vaisi kaip ir atiteko man, nors realiai ne aš tą darbą padariau. Ir tas buvo man taip pat dirbant konsultantu, visai neblogai man sekėsi, tas pats buvo ir Klaipėdos naftai, kai statėm terminalą, iki šiol atsisukęs atgal tikrai savo
Aišku, aš buvau vadovas, stengiausi čia Vilniuje, kovojau apginti tą komandą nuo politinės įtakos, nes buvo bandymų ir trukdyti tam darbui. Bet tikrai darba, tai buvo vardai pavardės, kurios irgi galėčiau vardinti ir vardinti, Klaipėdoje, tie žmonės, kurie padarė tą tikrą darbą. Ir kartais, kai ramybės akimirka, irgi turiu tokį posakį, kad kiekvieną vakarą prieš užmygdami mėgot, mes žinome, kas mes iš tikrųjų esame. Mes galime apsimest, ko nori dienos metu, bet kai esame vieni, kai esam tyloje, prieš pat užmygdami, mes puikiai suvokiam savo silpnybės, tą, ko nemato kiti žmonės. Tai vat tokiais vakarais, prieš užmygdamas, aš visą laiką džiaugdavosi, kaip man pasisekė, kad atėjo tas žmogus, kad buvo tas žmogus, kad tas žmogus tą padarė, tas tą padarė. Galiausiai lyderio sėkmė priklauso nuo įsupančių žmonių, ne nuo jo. Bet vadovas renka komandą. Kaip vadovas... čia yra su ta trauka, ar ne? Nu, yra angliškas toks posakis, birds of the feather flock together, kad panašus paukščiai susibūrė kartu. Ir kažkokia trauka vis tiek, kad ranka jūsų rankose kaip vadovo suburti komandą. Kuo jūs, kokiais principais vadovaujatės? Dalinai aš rinkdavau komandą, dalinai klausdavau nuomonės kitų žmonių. Dar vieną taisyklę, kurią turiu, stengiuosi visada surinkti kelias nuomonės. Ne tik tai savo nuomonę. Aš galbūt galiu turėti vieną nuomonę, bet jeigu svarbus klausimas, pasistengiu dar bendradarbio, kolegos, kartais visai nesusijusio žmogaus paklausti, kad jisai iš šono įvertintų situaciją. Kaip taisyklė, tie, kas yra vidury situacijos, vertina ją blogiau negu tie, kurie yra iš išorės. Mm-hmm. Tai komanda taip, aš renkuosi ir pats, galutinį sprendimą priimu aš, bet didžiąją dalį darbuotojų atrinkdavo kiti žmonės. Aš paprašydavau, kad kokį, žinau, žmogus, kur turi gerą akį atrinkti profesionalus. Sakau, pasižiūrėk šitos žmonės, pasakyk savo nuomonę. Ir labai dažnai remdavosi kitų žmonių patarimais. Ir kažkokia vidinė nuojauta, kurią pats turi. O kriterijai kokie? Kažkoks kriterijų sąrašas buvo, kur... Keliai nedaug tų kriterijų. Ta, kur vidum jauti, tai čia jau sunku apsakyti, koks kriterijus. Bet vienas profesionalumas, tai aišku, techninės savybės. Jeigu renki finansų direktorių, tai finansų žinios. Jeigu inžinierių, inžinierinės žinios. Ir kitas dalykas – darbštumas. Labai vertinu darbštumą. Nes jeigu tu tikiesi, kad už tave karjerą darys tau pavaldiniai, tai jau geriau jie tegul būna darbštus. Jie turi būti darbštus, netinginiai. Ir kitas dalykas – drąsus. Galiu pasakyti, kad vienas iš mano sėkmingiausių bendradarbių ir dabar užimančių aukštas pareigas, aš jį atrinkau futbolo aikštelį. Ir bežaidžiant futbolą pamačiau, kad jisai nebijo kontakto, stovi tiesiai ir nebijo autoritetų, kovoja iki galo, bet nėra piktas. Žinot, kai kurie iš piktumo kovoja. Bet jis tiesiog matėsi, kad tvirtas žmogus, jo nepalauš. Man to užteko. Kai specialistai pasakė, kad jo profesinė kompetencija yra aukšta, tai man tai buvo sprendimas. Tai buvo ir tokio elementų. O drąsa išugdomas dalykas, ar tai yra irgi žmogaus savybė, kurią jisai tiesiog atsineša? Kas padaro žmogų drąsiu? Irgi šitoj vietoj turiu savo poziciją. Kažkada senai, dar man atrodo mokyklos pabaigoje, aš skaičiau vieną apybraižą, kur buvo nagrinėjama Virgilijaus Eneida. Ir ten yra parašyti tie garsiai žodžiai, kad fortūna šypsosi tiems, kurie drįsta. Ir buvo diskusija, ką Virgilijus norėjo sakyti, kai iš lotynų kalbos verti yra klišinė frazė, fortūna šypsosi drąsiems. Bet ten tas analitikas, lotynų kalbos ekspertas sakė, ne, Virgilijaus tikrieji žodžiai verčiasi, fortūna šypsosi tiems, kurie drįsta. Tai yra ne tie, kurie šiaip yra drąsus, bet kurie išdrįsta peržengti tam tikras ribas. Tai yra išdrįsta. Reiškiasi, drąsa yra išugdomas dalykas, nes mes galim būti nedrąsus. Beje, atsargumas ir nedrasumas yra išmintingo žmogaus požymiai, nes žmonės, kurie absoliučiai nieko nebijo, tai
irgi yra vadinasi net neobjektyviai vertina situaciją. Bet išdrįsti, peržengti per save, susidūrus su rimtom rizikom sustoti ir atstovėti, tai yra mano nuomonė išugdoma. Aš dažnai irgi sakau žmonėms, kad drąsa yra daryti tai, ką bijai daryti. Ta baimė vis tiek yra neatskiriama, turi atsargumą. Bet... Čia kaip ir viešas kalbėjimas, sako, geras viešas kalbėtojas bus tik tas, kuris bijo kalbėti. Tas, kuris nebijo, jisai negali tobulėti, nes tave baimė dar skatina pasitemti ir geriau atlikti tą, ką darai. Šiaip žvelgiant į lyderius, į tuos, kuriuos labiausiai galbūt matome, kurie pasiekė daug ko, nu, susidaro įspūdis, kad juos nuolat lydi sėkmė, o kaip yra iš tikrųjų? Kaip tas kelias, kiek nesėkmių jum teko patirti, kaip jūs jas priimat, kaip tvarkote su nesėkme? Nesėkmė yra vienas iš epizodų. Irgi vienas iš posakių, man įstrigusi senai į galvą, yra tai Konfucijos pasakymas, kad nesvarbu, kiek kartų suklupai, svarbu, kiek kartų atsistoji. Ir suklupimas tave daro stipresnį. Taip, kad antrą kartą jau nesuklupsi ties to pačiu. Tai be abejo, visi suklumba. Čia kaip ir sporte. Beje, iki paauglystės, gal net paauglystės, labai domėjausi sporto statistiką. Ir bendrai ta sporto statistika mane lydė, aš perskaitau statistiką, man nepatinka sporto, būtent sporto statistika. Ir labai gerai atsimenu tokį žinomą tenisininką Federerį. Dar ir dabar jis žaidžiau veteranas, šveicarų lauko tenisininkas. Jį laikė nuo pat jo karjeros pradžios be galo talentingo. Ir visi sakė, kad jis turėtų būti geriausias pasaulio tenisininkas, nes jis turi absoliučiai visus duomenis. Bet pačioj karjeros pradžioj jis labai daug praloždavo lemiamų mačių. Ir kai kurie balsai buvo, kad, nu va, atrodo toks talentingas, o žiūrėkit, kažkodėl jis nesugeba, nuo pirmos dienos jis nelaimė. Bet po to, kaip kas sekė jo karjerą, matė, kad po to jis visus mačius laimėdavo. Manau, ne su vienu sportininku taip yra buvę. Taip, kad tie pirmi pralaimėjimai sporte, mano nuomonė, yra gerai, o ne blogai. Nes tas, kas laimė pirmą kartą, jis jau mano, kad viskas pasiekta. Kaip tik geriau pradžioj. Jaunas žmogus turi pralaimėti pradžioj kuo daugiau. Tada jisai supras, kad reikia stengtis daugiau, jisai treniruosis, jis įgys įgūdžius treniruotis, o ne tik džiaugtis pergalę, nes jinai iš karto atėjo. Nes matėm daug tokių sportininkų, kurie pradžioj pasiekė stulbinančių rezultatų, o po to krenta. Taip, kad toks kaip Rodžerio Federerio kelias, kur prasideda sunkiau, bet po to, pažiūrėkim, kiek iki šiol jis kovoja. Ir dar laimė, ir laimė pagrindinis turnyras. Taip, kad ir mano karjerai tų pralaimėjimų, aišku, kad buvo. Bet toks požiūris pozityvus visada buvo į pralaimėjimą, kad tai ne kelionės pabaiga, o tai dar vienas laiptelis kažkur toliau. Jo, visada buvo. Kova iš principo man patinka. Aš asmeniškai priimu tą kovos sudėtingumą kaip malonų dalyką. Man patinka. Patinka įtampa, patinka, kad iššūkis yra. Tai iššūkį įveikti tiesiog yra asmenės savybės. Dar atsimenu vaikystėje, aš esu žaidęs sporto mokyklai krepšinį. Ir mes turėjom kiemę komandą. Ir kai žaisdavom prieš varžovus, mes netarpusavį tuo metu paaugliai dar buvom, susitardom, kad mes niekada nesistengiam lengvai laimėti. Bet žinom, kad, pavyzdžiui, žaidžiam iki 100 taškų, ar iki 50 taškų, ar iki 20 taškų, koks ten žaidimas bebūtų, leidžiam varžovami mesti kiek įmanoma daugiau. Ir kai lieka vos, tada prasideda tikrasis žaidimas. Specialiai laukdavom tų momentų. Tie išbandymų momentai patys įdomiausia. Tai visada kamuolį atiduodi varžovai, kad tik tave pavytų, o tada jau kovoji. Žiūrint va, jūsų paskutiniai projektai, didžiulis projektas, suskystintų dujų terminalas, dabar susisiekimo ministerija, reformos, kartais atrodo tas reformas galima greitai padaryti, gal žmonės nėra pribrendę. Nu, tai sudėtingas tas pokyčių valdymas, sudėtingas procesas. Kokie didžiausi iššūkiai jums buvo statant terminalą arba dabar dirbant susisiekimo ministru? Turbūt tikėt, kad viskas pavyks.
statant terminalą, labai daug buvo abejonių. Buvo be galo daug žmonių aplinkų, kurie sakydavo, jums nepavyks. Pateikdavo objektyvius faktus, visokias galimybės, kad jums nepavyks. Ir mums pavyko, ir pavyko tikrai per plauką dėl to, kad kai atplaukė jau Independence laivas, jam švartuojantis prie prieplaukos, atsišvartavo statybininkų būrys su barža statybinė. Tai įsivaizduokim, buvo dirbama iki paskutinės minutės. Ta krantinė nebuvo statoma tik 10 minučių, kai jau prisišvartavo pats Independence. Tai buvo dirbama iki paskutinės sekundės, tai galima sakyti, pavyko, kaip sakyti, tą pergalę paskutiniu metimu. Tai buvo... Koks tiesiog... jausmas buvo tas paskutinis 10 minučių? Jūsų širdį. Ne, žinokit, jau paskutinius 2 mėnesius aš žinau, kad pavyks. Dar atsimenu tą momentą, kai terminalo direktorius Rolandas Zukas atėjo į mano kabinetą. Aš galvoju, jis atėjo pasakyti turbūt, kad vėl eiliniai sunkumai kažkokie ir kad kažką reiks. O jis taip mindžikuoja, stoviniuoja, per langą žiūri, aš galvoju, ką jis nori pasakyti. Sako, žinai, Rokai, panašu, kad mums pavyks. Aš savo ausim netikėjau, nes iki tol girdėjau tik problemas, kaip viskas nepavyksta ir kaip viskas sudėtinga. Politika kartais tarp žmonių atrodo kaip ir purvinas užsiėmimas. Išlikti švariu yra iššūkis, daug manipuliacijų, daug intrigų, daug ir tokio už nugaros visokio veiksmo vykstančio. Kaip jum pavyksta išlaikyti padorumą? Kas yra jūsų ta stiprybė, kaip tą stuburą išlaikot? Tiek politikai, tiek visur kitur yra žmonės. Politikai yra pakankamai sudėtinga dėl to, kad politikai gauna daug dėmesio. Kai žmogus gauna daug dėmesio, jie apima puikybę. Aš ir profesinėje karjeroje stebėjau ir kaip politikas, kad puikybė yra pats didžiausias žmogaus priešas, tas ego, kuris iš vidaus tau sako, kad tu esi geriausias. Jisai verčia pavydėti kitam, dėl to, kad tu su kažko turi lygintis. Puikybė yra pasilyginimas su kitais. Jeigu nesilygintume, nebūtų jos. Tavo tas ego nuolat šnibžda, kad tu esi geriausias, tave be reikalo apkaltino, neteisingai apie tave pasakė. Dėl to žmonės tada keršia kitiem, bando sumenkinti kitus, kad patys atrodytų geriau. Ir aišku, politikai matome, juos visi mato ir tos tie, jeigu dalykai blogi išlenda, tada visi sako, o, politikai blogi. Aš manau, politikai yra tokie patys kaip visi žmonės. Pasireiškia žmogiškos savybės, žmogiškos silpnybės. Tai su jom reikia labai kovoti. Tai kiekvienas turi pirmą reikia suvokti, kad tai yra rizika. Aš stengiuosi labai tą suvokti. Gal žmonės kiti gali sakyti, ne, irgi susireikšminęs Masiulis. Nosių žiūrėti su juo neįman. Gal. Tikrai nesupykčiau, manyčiau, kad tai realu dėl to, kad gauni daug dėmesio, tave žmonės gyrė, va tau kaip pavyko, va tau koks geras lyderis ir taip toliau. Galima pradėti nusiriesti ir galvot, kad nuo tavęs viskas tai priklauso, o ne nuo kitų žmonių. Tai vienas dalykas – šeima. Aš ir žmonos prašau, jeigu tik pajausi, kad aš riečiu nosį, greitai man pasakyk, kad nusileisčiau ant žemės. Kitas dalykas – maži vaikai. Aš turiu mažų vaikų, o maži vaikai taip greitai ant žemės nuleidžia. Visas tavo silpnybės į akis pasako taip greitai, kad tai labai geras, gera preventyvi priemonė. O kitas dalykas, vat, dar norėčiau savo karjerą išskirti 2 dalykus. Vienas – sėkmingas lyderis, o kitas, kuris minėjote pertvarkos, ar tai būtų energetikos sektorius, ar tai būtų susisiekimo sektorius, ypač antikorupciniai srityje. Tai mano nuomonė nėra jau lyderystės dalis, bet yra požiūrio dalis. Dėl to, kad aš, pavyzdžiui, sėdžiu šitam kabinete prie šito stalo, pas mane ateina žmogus atsakingas už antikorupcinę politiką ir pasako, ministrė, mūsų sektoriai, čia ir čia, yra korupcija. Ir tada ateina tas momentas, kai tu turi pasirinkti, ką daryti. Vienas variantas – nekreipti dėmesio, nes tada tau tiesiog lengviau, ramiau ir paprasčiau. O kitas dalykas – tu turi kreipti dėmesį. Ir nors aš kaip žmogus savo vidinę natūrą
nesu agresyvus, man bent taip atrodo, nesu agresyvus, kaip tik man daugiau patinka juokauti, linksmai su žmonėm kalbėtis, bet pastebiu, kad mane nukreipia gyvenimas į tas rytis, kur reikia bausti, reikia, nors tai nėra mano natūra, man tas dalykas neteikia malonumo, tai ne tas rytis, bet kai gauni informaciją, kad kažkas negerai, aš prisimenu, ką man sakė amžinatilsi tėvas, kad tai ne Lietuva. Mhm. Ir šitą reikia keisti. Jeigu aš noriu palikti kažkam po savęs geresnę Lietuvą, aš turiu tą keisti. Aš tiesiog neturiu kito pasirinkimo. Ar man patogu, ar nepatogu, ar bijau, tai aš tiesiog privalau. Labai gerai yra parašęs Tolkienas, nepaminu kurioj knygoj, kur žydų valdovo parašė. Jisai sakė, mūsų gyvenimas, savo gyvenime mes kiekvienas gaunam žemės lopinėlį. Ir mes tą žemės lopinėlį turim tvarkyti, puoselėti, ravėti ir trešti, kad sekančiam kartom perduotume geresnį, negu gavome. Mhm. Tai aš taip ir matau savo tą pareigą, kad aš gavau tą žemės lopinėlį ir aš jį turiu tvarkyti, trešti, valyti, ravėti, kad kitam po manęs perduoti geresnį negu gavo. Ir jeigu jisai toliau tęs tą patį ir sekantis tą patį, mes turėsim klestinčią valstybę. Mhm. Čia ne vienų metų darbas. Be abejo, be abejo. Ilgą laikę. Galbūt perspektyvą. Šimtmečių darbas. O kaip manote, kodėl vienoje organizacijoje pilna intrigų, tokia nesveika atmosfera, kitose sveika, harmonijos daug, kolegiškumas ir iš tikrųjų siekis daug nuveikti. Bet kas lemia tą atmosferą komandoje? Nes girdžiu iš jūsų komandos žmonių, kad kurie dirba su jumis, labai pozityviai jūs vertina. Ir kiek nuo vadovo priklauso šitos pačios atmosferos kūrimas? Aš manau, beveik 95-99% nuo vadovo priklauso. Ir gal ne tiek apie savo kalbėčio organizacijas, bet kalbėčiau iš patirties tiek, kiek esu matęs kitų organizacijų. Organizacija yra vadovo veidrodis. Jeigu vadovas yra nedrasus, o dažniausiai nedrasus žmogus, neužtikrintas žmogus tampa despotiškas, tai visa organizacija stengiasi įtikti vadovui ir pataikauja jo despotiškumui. Tada prarandama iniciatyva, išradingumas, žmonių talentai, kurie yra pačiu ir išbarstami dėl to, kad visa organizacija dirba, kad tik vadovas tą diskomfortą savo patenkintų. Mhm. Ir jie jį gyrė savo, bando jam duot laurus visus, nes jis tiesiog iš tos savo silpnybės ją turi patenkinti. Jeigu vadovas yra įtarus, visa organizacija bus įtari. Jeigu vadovas paranojiškas ir maniakiškas, organizacija bus tokia. Esu matęs tokią organizaciją ir kai pamatai vadovą, supranti, kodėl yra tokia organizacija. Nuo vadovo, manau, labai labai daug priklauso. Mhm. Pasaulinė lyderystės konferencijoje mes kalbam apie dorą lyderystę. Dorybės yra universalius. Ir meilė, ir tikėjimas, ir pagarba, ir kokybė. Sąžiningumas, šitie dalykai yra universalūs. Kaip jūs išlaiko tą kursą savo sprendimuose ir ar patys esat turėję tokių moralinių krizių, kurios jūs sustiprino, kas nulėmė jūsų tą tokio stuburo tvirtumą? Kaip taisyklė, kai susiduri su rimta situacija, ją apsvarstai. Ir apsvarstymo metu priimi vieną arba kitą sprendimą. Tai kai man tenka kažkokia sudėtinga situacija, aš stengiuosi vienai per kitaip tą objektyviai priimti sprendimą. Ir viena paskutinė, sakyčiau, tokia linija, kuri lemia, tai mano nuomonė yra drąsa. Ne tai, kad aš noriu pasakyti, kad aš esu drąsus. Bet kiekvienai dorybei jos išbandymo momentu reikia drąsos. Dėl to, kad mes galim turėti dorybę, bet jeigu išbandymas yra itin stiprus, mes galim tiesiog neatlaikyti ir visi mes neatlaikom. Kaip sakyt, suklupimų kiekvienas turi. Bet
kai tu pasakai, nu, bet aš neturiu pasirinkimo, aš turiu elgtis taip, kaip manau turiu elgtis ir ką darysi, gal skaudės, gal bus blogai, bet aš turiu elgtis. Tai tikrai gyvenime esu turėjęs daug tokių situacijų, kur sakai, geriau nebūčiau žinojęs šitos situacijos, geriau jos nebūčiau matęs, bet dabar, kai jau ją matau, tiesiog turiu jas spręsti. Vienas iš tokių, nežinau, ar jis bus labai reprezentatyvus sprendimas, bet jeigu, kai klausia, kokie sunkiausi sprendimai tavo gyvenime yra buvę, tai man Klaipėdos naftoj turbūt buvo vienas sprendimas, kai teko atleisti vieną darbuotoją. To darbuotojo tėvai yra, buvo dirbę Klaipėdos naftoj ir nusipelnę darbuotojai. Tėvas buvo sužalotas Klaipėdos naftoj, neteko kojų, tai įmonė kaip ir labai rūpinosi tą šeimą. Ir vienintelis dirbantis toj šeimoje buvo sūnus. Ir tas sūnus, mes jam, jis turėjo tikrai gerą darbą Klaipėdos naftoj ir jis išlaikydavo šeimą. Ir tėvas turėjo, nepaminu tėvą, bet lik sūnus visi kalbėjo turi polinkį alkoholį. Ir jis buvo sugautas su promilėmis įmonės teritorijoje, jis įputė kažkiek tai tų promilių. Bet jisai greit nuvažiavo į ligoninę ir iš ligoninės atvežė lapelį, kuriame buvo užrašyta 0 promilių, kad jo paimtas kraujas ir jis nebuvo išgėręs. Ir man reikėjo spręst, ką daryti, nes politika buvo tokia, jeigu teritorijoje pagautas su promilėmis, turi būti atleistas. Ir tas vaikinas man sakė, direktorių, jeigu jūs mane atleisite, aš pradėsiu gerti. Mano tėvas invalidas, mama serga, mums visiems bus blogai. Jūs tiesiog visą šeimą sugriaus. Ir man reikėjo spręsti ir aš jį atleidau, nes aš pasikviečiau tuos savo darbuotojus, jie sako, tikrai jisai geri. Bet to, manom, ne pirmą kartą tai buvo. Ir taisyklės dėjo tokios, neparašyta, kad taisyklė įsiklausyti, ką atnešė iš ligoninės. Kas ten iš ligoninės atėjo, sunku pasakyti. Ir po to, kai aš jį atleidau, tai man labai labai sunku buvo. Aš sėdėjau galvos pasirėmęs, galvojau, ar tik nepadariau kažko blogo. Ir už kelių minučių žėjo sekretorė, jis sako, direktoriau, nepergyvenkit, jūs padarėte teisingai. Vyrai jau jį buvo įspėję 7 kartus, jis 7 kartus buvo atėjęs išgėręs. Sako, jis pasielgė teisingai. Ir ačiū Dievui, kas galiausiai gerai baigėsi, kad tas žmogus gavo darbą. Iš karto gavo kitą darbą. Jis turėjo specialybę ir neprasigėrė. Taip kad tą momentą aš labai atsimenu, kaip tokį tikrai išbandymų momentą. Ir atrodo, aš pats kaip katalikas, krikščionis, nu, lyg tas pasigailėjimo elementas turėtų būti. Bet šiuo atveju protas nulėmė ir žmogus nėra kartais tikras iki galo, ar teisingai padarė, remiesi tam tikrais faktoriais. Tai vat man toks buvo, čia buvo išbandymas. Mhm. Ačiū, ministrė. Paskutinis žodis jūsų klausosi 500 žmonių ir tikrai daug nuostabių žmonių, kurie daro nuostabius darbus. Gal turi tokį paskutinį žodį, padrasinimo kažkokį žodį, ką norėtumėt palinkėti mūsų konferencijos dalyviams. Nebijot ir stengtis realizuoti savo talentus. Vieną patarimą aš visiems žmonėm duodu, kurie aišku klauso. Kaip nustatyti, kur yra tavo talentai? Tavo talentus už tave nustato kiti žmonės. Mes turim įsiklausyti į kitus žmonės, ką jie mums patarė, ypač tie žmonės, kurie mus myli, kuriems mes esame svarbus. Mūsų ego dažnai šnipžda į kitą pusę. Ir sako, tau reikia to, tau reikia to, tau reikia to, tu geriausiai išmanai tą, dėja. Ir savo pavyzdžiui galiu pasakyti, tie žmonės iš šono kartais pasako geriau. Ir jie pasako, ne, Rokai, tavo talentai yra čia ir čia ir čia, tu geriau eik ten. Ir kartais geriau nuleisti nosį ir pasirinkti, ką tau pasiūlo artimi žmonės ir tada supranti tik vėliau, kad kai realizuojasi tavo talentai, kad būtent ta tavo sritis, tai mes turim daugiau klausyti, mažiau kalbėti. Ačiū labai. Ačiū Jums.